Sveiki. Galasim peilį vintažinį, Magami Tamahagane plienas. Iš Tamahagane plieno buvo gaminamas anksčiau, ir dabar gaminamos katanos, samurajų kardai. Gerą laiką labai švelniai pjauna, ilgai aštrumo laikų, užgrūdinamas kietai. Gamintojas, kaip suprantu, Nihonto Kogijo. Jie teisingai viską ten man iššifravo. Čia GPT Magami, tai, kaip suprantu, gamintojas būtent plieno. Bachūras kažkoks arba keli. Jo, būklė buvo bloga, peilių labai, storai buvo korozijas, tai nuvaliau. Čia matos dar liko tokių labai gilių, matyt, galandos su deimantiniu brūkštu. Likę labai gilus tokie griovėjai. Aš jų nenuvaliau, netgi nuvaliau gana. Nuo 400 pradėjau švitrinio popieriaus, bet jie nenusivalė, nes labai gilus. Tai turbūt, kad deimantas gali tik taip padaryti. Geometrija. Kaip matom, čia yra, arba nematom, yra čia plokščia, o toliau eina konveksas. Kaip parodyt, matysit. Žodžiu, yra konveksas. Nuo pusės, čia daug maž. Ir tai yra gerai, nes prasiskverbia lengvai į produktą. Ir dar galasim palyginsim kitas, sakysim, japonų nekpai, jeigu pagal šachtas lygintai, Nakajama ir Šabudani. Numeris 1 laikomi akmenys, Nakajama, Šabudani numeris 2. Aišku, Nakajama kietesnis, tai aš nebėjau, kad gausis aštriokis čia kaip ir. Aišku, bet mes tą pademonstruosim. Tai va, ir aplamai susidomėjau vintažiniais peiliais. Tai anksčiau buvau girdėjęs apie Lietuvos žmonės, kalbėdavau, kad senas plienas vintažinis geriau pjauna, ten ilgiau laiko, žodžiu, visapusiškai geriau. Maniau mitas, tai. Bet YouTube'as man išmetė tokį Čornai Klinok, ten peilių gamintojas. Papasakoju, kad jis irgi išgirdo tokią naujieną ir pabandė su savo peiliu, ten su D2, man atrodo, gamino ar H12 MF, kažką tokio. Ir jis yra toks procesas, arba jis natūraliai sendinamas, metus, kartais net dešimtmečius laikant, padėti tiesiog plieną po užgrūdinimo, arba pagreitintas yra toks procesas, tai kad tas būtent Čornai Klinok, tas bachūras iš ten padarė. Tepalė ten nuo 12 valandų iki 6 parų laiko, tai jis palaikė 6 valandas. Ne tik galima ir krosnį, ten variantai yra, ten labai gilinos, jis ten pateikė, konsultavosi ir su metalurgais, ant pavardės, jeigu kam įdomu susiraskit, pavardės pasakė, su kokiais jis metalurgais pūro pasikonsultavo, taip jam patvirtina, kad iš tiesų gerėja. Tai va, jis padarė tokį nuvarotą ir protestavo, tai gausi ant 30% daugiau nupjūvė neįprasta virvė. Tai vadinasi, ir dar su ChatGPT pavazarinau tą temą, tai jis irgi patvirtina, kad japonai laikydavo dešimtmečiais kartais metalą po užgrūdinimą, kad normalizuojasi procesai, kietumas šiek tiek išauga, plastiškumas, normalizuojasi struktūros, žodžiu, visapusiškai, žodžiu, gaunasi geresnis plienas. Tai va, dabar pasiimam peilių krūvą, tokių ir žiūrėsim, aišku, Tamahagane šiaip įdomu, nes aišku, jie labai brangus, šiaip tai tokių elitinių peilių jau naudojamas dažniausiai, bet čia būklė prasta, tai jis nebuvo labai brangus. Įdomu, kaip dirba. Ir anksčiau gaminau, tai nežinau, dabar negi nesimato, labai brangus, jeigu ir gamina, tai
Žodžiu, elitiniai peiliai. Anksčiau gamindavo tokius ir paprastus, ne? Aišku, jie brangesni už, nes pienas tai turbūt vienas brangiausių, koks egzistuoja. Tai. Bet tokia išvaizda jų nelabai elitinė. Tai va. Žiūrėsim, aišku, nustatysim, nuo 220 pradėsim, imsim 30 laipsnių. Nesigilindami per daug čia į nieką, nes to pagalandinama čia nieko nelikę, nes ir šiaip korozijos pažeista gana ašmenys matosi, kad gana gausiai pažeista. Mums reikia 15. Humoras 15, čia gausi 14. Ir 15 vienas. Nu reikia arba pasukt, arba perkelt turbūt. 13, 15. Nu, teks perkelt arčiau. Kad visur, nors aišku, čia nekritinis dalykas, bet blemba. Tas vos netenka čia kažkas. Ja. Nu ką, pradėsim. Maneva, rožinis aliuminis, abrazyvas. Lengvoja, čia stalas yra turbūt nelygus. Bus nelengva. Jau jaučiu, kad bus vienas žodžiu nevaikiškas. Jo, teks nusiremti ant to jau. Geria, bet keliau kokį pusvalandį jis vis tiek vandenį geria. Nu ką, dirba aš. Viskas eina gilyn.
ir gana sparčiai. Aš čia beveik būtų. Išsigandau. Sekantis Serax 1000. Aukščiau. Taip, užteks kampo. Gana gretinis vis tiek yra, tai, kaip Tamaka gana, tai anglinis pienas, gaminamas iš Japonijoje randama tokia geležinio smėlio vadinama, pridedant anglies ir verdant visą tai jaunas. Ir pats gamybos procesas po to, kai vyksta, tai visą gaunamas tas medžiaga turi būti ilgai lankstomas, kalama ir lankstama daugybę kartų, kad įsivalytų visas priemaišas. Dėl to tai pienas kaltas turi būti rimtai, taip nebūna, kad ant barjos nepadarys paprasčiausiai. Ir dar renka, aš žinau, kaip peiliams, bet kardams tai renka, kur gabaliukus pagal išvaizdą renka, kur daugiau anglies deda arčiau link ašmenų, kur mažiau į penties pusę. Tokiu būdu gaunasi. Ten, kur reikia pjauti, yra anglies daug, kur reikia lankstumo mažai. Ir plius dar grūdina, ir jų honjėki vadinama technika, kur grūdina dar plius. Keičiau, kur ašmenys. Kaip kardams, aišku, aktualu, bet pilniam peiliui. Aišku, anglies gerai, bet tas lankstumas nelabai reikalingas. Čia ne kardas, nors aišku, buitiniam lygmenį galima panaudoti ir tokio atveju. Kam nors kokiam kaimynui, ne? Pavyzdžiui, pas mums melioratoriai pusmetį trinkeles deda, kiemenu nesudeda. Pavyzdžiui, pagal laserį jau galima diskutuoti tais klausimais. Šioks toks argumentas vis tiek. Sakysit, smurtas skatina. Galima dabar. Galima šaudyti, jeigu įtari. Pavyzdžiui, aš įtariu, kad jie narkotikus platina. 70% tikimybė yra, kad gali platinti. Nesakau, kad platina, bet tikimybė yra, tai vadinasi, su peiliu tai tikrai galima diskutuoti. Tikrai čia nieko blogo. Geras ir suspenzijas kažkiek įskiria, kai gaunasi viskas normaliai, galima netgi pažiūrėti jau ar pjaus. Čia jaučiasi kažkas matyt korozija. Korozijos pažeidimai gilus, netgi jaučiasi tai. Ne, paskutinis akmuo tai įsilygins. Sekantis 3000 Sujahiro. Vėl nustatom kampą, aišku. Nu ką, važiuojam.
Aplamai super, labai švelniai dirba. Aplamai su įgilo dirbti, tik kad mirkytis reikia. Darbui tai jie yra daug malonesni nei visokie nalieva. Nepton jau labiau. Jeigu nori atsisukti, žinau, juoti. Padirbėsim, tai vietoj daugiau, kad pas mus yra. Nu, ši vieta nelabai darbinė, tai galima ir palikti. Bus dirbs, aišku, nieko blogo nematys. Tokius būklės netragiška. Įskiria suspendija, šaly dirba taip, kaip daro viską, ko reikia, akmuo. Ko mes ir norim iš akmenų. Taip, ir greitai, ir gerai. Viskas puikiai. Rumčias vaikiai. Nu ką, pakanka. Pakanka. Žiūrim, kaip jauna. Žodžiu, viskas gerai. Sekantis yra turbūt pažįstamas arba ne. Pusiau natūralus su tamaja. Pusiau tamaja. Pusė mintėlių natūralos akmens. Toliau turbūt, neturbūt, be abejo, aliuminio oksidas. Ir galbūt dar kas nors. Niekas nepasakysiu, aišku. Ir netgi man nepasakys. 6000 šiaip jau. Anot gamintojo. Urvytumas. Viskis man pešdavosi, kiek pamenu. Pažiūrėsim, kas dabar bus.
viskas normaliai, tai jau užsiteršės kažkiek, bet vandens yra, darbui netrukdo, tai aišku. Viskas kaip ir gerai su juo. Užskaitom, šitą užskaitom. Užvartai yra. Aišku, sakysime, gerai, kad yra, bet ir nepradėt jiems. Paskutinis akmuolis. Galima padaryti suspendęs, įnaint, aišku. Pasmės nematau tokiam darbą patenis. Natūralių akmenų jau vis tiek neliks. Gamintojas taip ir rekomenduoja būtent naudoti šitą akmenį prieš natūralius 6000. Tokį lapą, jau rodžiau senesnius įvedus į video idėjas. Gamintojas, kad parašė, kad čia pusiau natūralus, su tomainių anteniais ir rekomenduojamas prieš natūralius, kaip prie finišas. Labai talpu. Jaučiasi kažkiek suspendęs yra, nes pagal darbą, pagal garsą turbūt jaučiasi. Užvartas turėtų daug nelikti. Na, aišku, galima naudotis jeigu tokį. Na, aišku, galima naudotis, bet mūsų vertybių tai netitinka. Mes čia netam susirenkom. Jau taip, ir sekantis šabudanį kiitą. Nu, šabudanį tai reiškia vietovę, kalnus, kur išgautas akmenų, kieta tai spalva, gelsva, turime omeny. Nu, labiausiai vertinama būtent tokias spalvas, kur greičiausiai dirba. Gal iš tiesų dirba, gal tik taip atrodo dėl spalvos. Gerai, 15. Forma tokia, kaip matome, standartinė, viską tai išspėjau, kad šiuolaikinis išgautas šiuo metu akmuo arba supjaustytas šiuo metu, nes sandėliuose nemažai yra išlikę akmenų ir jau dabar pjausiu. Tai ne visą laikosi tų 27 toks zabuoškai standartas būdavo, arba 18/6. Daugmaž, netiksliai. Bet akmenys geri pas tą Bachūrovą, jeigu tu matai su tokiu ženklu Japonijai, kada pirkau, tai visi akmenys geri pas jau kiek pirkau, bet aš atsirenku bent jau paviršui. Kiek tai įmanoma, bet nusivylęs nei vienu kartu nebuvo. Kietas gana akmuo koks, 4,5 tikrai yra, gal net daugiau. Kaip matom, dirba. Matom ir suspensijas įskiria, nes nereikia jokių judesių, tikrai nei nagurų, nei jokių papildomų judesių. Padarys viską, ką reikia ir kaip reikia, tai to finišo. Taip išryškim karbidas mums ir pjūvis turėtų pasikeis, vis metus aštrus, bet jaustis karbidai jauna.
aišku, dėl to laikys ilgiau, nes būtent karbidai yra tos kietos dalelės, kurios ir lėmė, kaip ilgai laikys ašmenis. Kad jie atsidurtų ant ašmenų, tai reikia būtent tam reikia natūralių, nes jie jų nenupjauna taip kaip sintetika, o jo labiau deimantai. Ir gaunasi viskas taip, kaip turi būti. Jaučiasi jo, kad būtent toks ašmenys nelygus, bet kad su tokiais dantukais. Žodžiu, viskas vyksta puikiai. Viskas pagal planą. Akmenys išlygino, jeigu skiriasi aukštis kampų, tai gali būti problemų. Kaip akmenys visus reikia lyginti šiek jau. Ant visų prietaisų, taksoidų irgi reikia. Tai nieko nuostabaus, kad jis dirbant su tokį prietaisą reikia. Bet kokį. Aišku, siknisinant matuoti visus 4 kampus. Bet to gauni aštrumą kokį, kaip priklauso viskas. Bus stengtis verta. Nu, ar užvarta, ar neužvarta čia yra ašmenys, tai lengva suprasti. Kad iš abiejų pusių braukia vienodai, jeigu jaučiasi daugmaž, tai vadinasi užvartas kaip ir nėra. Šiek tiek jaučiasi, aišku, nėra, bet ir toj pusėj, kur galando aštriau, bet mes ar neužvaigim. Padarysim užvaigimo judesius ir visą tai išnyks. Suspendijos yra minimaliai, aišku, bet pakankamai tam, kad ją nuimt. Nežinau, gal neimsi tas kietas. Na, aš kaip pažadėjau, kągi, paimsiu, prasmės nelabai matau, nes kaip išryškinti, šiek tiek nušlifuos, nes kietesnis akmuo gausis aštriau. Nesunku prognozuoti. Nu kągi, padarysim, aišku. Bet reikalų tikrai nėra jokių. Čia eksperimentų dėlė. Nu, pademonstruoti skirtumus akmenų. Skirtingų šachtų pavadinimai vienodi. Atrodo labai panašiai. Gana žiūrim, pjaunam. Liko kažkoks blogis. Jo, jaučiasi vienoje vietoje, matyt, korozijos labai giliai pažeista buvo, tai nu tiek to, kitą kartą galasis ir dings, tai nėra reikalo nuiminėti metalą, be reikalo. Nu ir paskutinis Nakajama kieta. Nu, topas, sakysim. Geriausias iš geriausių japoniškų akmenų. Aišku, jeigu maruka štampas būtų, bet suprantat, akmuo jis yra natūralus, tai kas jau uždėda štampą, neuždėda, tai vienodai šviečia. Nors, aišku, šitą sako, jeigu tikras, aišku. Jeigu tas štampas tikras, na.
Viskas žmogus supranta, jis atrenko tą akmenį ir pavadino jį geriausiu. Tai. Bet tokią teisę turi neis vienintelis. Tiksliau turėjo, ką tai jau nebėra toks kasyklą uždaryti. Nors aišku, mes išdresiruoti tikėt brendais. Daug kas lydosi, pamatė brendą. Kai kas tuo naudojasi. 15 vienas gavosi, tai ne. 15 vienas. Oba. Čia kietesnis akmuo 5, galima duoti kietumas. Mes spausim. Matom, niekas čia nejuoduoja, bet mums to ir nereikia, nes kas juoduoja, tai greičiausiai matrica. Minkšta, o jo matrica išvalyta ant ašmenų, tai... Bet matom, jo neišsiskyrė kažkaip. Kalbelis irgi šiek tiek nušlifuoja kietas, ir minkštas akmuo. Toks jau nušlifuoja ir kalbelis. Jaučiasi pagal atsaką, kad pradeda lipt šiek tiek, o kai didelį plotą paėmė, gausis aštriau, bet mes čia nesigausim, nes jau yra viskas kaip ir gerai. Taip ir užbaigsim saraudimą. Kažkokį girdį išsvėrė, bet mes kreipsim tai dėmesį. Ne, mums viskas pofig. Mums vienodai šviečiai. Tai galbūt lego kažkur ten jau. Akmuodai švarus, aišku. Galbūt lekučiai iš ankstesnių. Nors gali, aišku, iš natūralos kažkas įsiskirti. Aš visai jėgos nenaudoju, bet irgi suspendė šiek tiek įskiria akmuo, tai irgi dar kietesnis, tai geresnis vienareikšmiškai už šabudanį, būtent šį. Nakajamai irgi būna minkštesni, kietus. Nereiškia, kad jie bus būtinai tūki. Tokias linijas plonas jūs bijot niekada nereikia, nes nebūna toksiškus. Tos vadinamas toksiškus, žodžiu, grubesnis už akį. Jeigu rudos tokias nelygiais kraštai storus, tai tada taip garantuotai bus toksiška. Jaučiasi, kad limpa atšvilgis, nusišlifavo pakankamai. Norėsim užbaiginėti viską. Rankas gavosi. Ir gerai jaučiasi karbiudai, karbidinis pjūvis, niekas nesugedo pas mus. Rankšluos įpjauna. Pjauna pas mus viską. Ir plėšau netgi. Žodžiu yra gerai. Vaizdelis toks. Poliruoja, šiek tiek nusipoliravo ašmenys. Nu ką, naudosimės. Dėkui už dėmesį.